Laida drąsiai remia elektroninę prekių suaugusiems parduotuvę Romantika LT. Sveiki mūsų drąsus laidos apie seksualinę sveikatą ir laimingus santykius žiūrovai. Ekspertai ir statistikos jau kuris laikas skambina pavojaus varpais, kad tiek santuokų, tiek gimstamumo rodikliai Lietuvoje kasmet darosi vis mažesni. Kaip sako šeimos santykių konsultantas, lektorius Tomas Girdzijauskas, vienišų jaunų žmonių epidemiškai daugėja. Tai kas dėl to kaltas? Ir kuo kiekvienam žmogui yra toks žalingas tas vienišumas? Kaip dirbti su savo vidiniais mechanizmais, kad pagaliau pavyktų susikurti tvirtus romantinius ryšius? Apie visą tai šiandien ir pasikalbėsime kartu su Tomu Girdzijausku. Atrodo, kad jauni žmonės vis sunkiau neria į tos santykius ir kuria šeimas. O sakykit, kokia konkreti statistika ar duomenis tai įrodo? Yra daug statistikos, yra pasauliniai tyrimų centrai, pavyzdžiui, Pew Research Center Amerikoje, arba Nacionalinės sveikatos institutas, kuris tyrė daug metų, dešimtmečiais. Ir, sakykime, vieno iš šių duomenimis per paskutinius 50 metų, arba 60 metų, vienišų žmonių padaugėjo 30%. Kitaip sakant, vedusių sumažėjo 30%. Vedusių buvo 68 metais apie 85%, šiuo metu 55%. Eurostatas rodo praktiškai tą patį. Grubiai 32% europiečių yra vieniši žmonės ir tas procentas yra 2% išaugo per paskutinius 10 metų, vien tik Europoje. Tai gana įvaizdų yra ir, sakykime, man teko Britanijoje gyventi, tai žinojau, kad ten skelbiama epidemija, kad vienišų žmonių daugėja nepaprastai ir tam, dėl to kyla įvairių problemų ir ekonominių ir socialinių ir taip toliau. Taip, o dabar pakalbėkime gal apie priežastis pačias, ar įmanoma jas užčiuopti, kame čia visa esmė yra to vienišumo, kodėl žmonės nebesirenka kurti šeimų, taip gal aktyviai kaip anksčiau be abejo, ar tik nenoras kažkoks yra už to slypi, ar už to noro dar kažkas giliau? Na, yra daug priežasčių, jeigu tai, sakykime, tyrinėt plačiai, mane šitą temą taip pat labai domina, mano nuomonė, aš akcentuoju tai, kad pasaulis bendrai tobulėja ir vystosi, tačiau lygiagrečiai didėja žmonių norai, poreikiai ir kaprizingumas. Tai nėra savaime blogai, kad žmonių kaprizingumas didėja, bet kartu auga ir egoizmas, ir savanaudiškumas. Tai jeigu mes tai pažiūrėtumėm iš šono, kaip tai atrodo, sakykime, kažkokiam neutraliom akim, tai pasaulyje mes puikiai žinome, kad vystosi technologijos, jos didina žmonių komfortą ir tas komfortas, pats komfortas konkuruoja su artimu žmogum. Ir, sakykime, tai, ką anksčiau darydavo didelė šeima, dabar tą pakeičia, padaro skalbyklės, automobiliai, ten telefonai ir taip toliau. Ir vienas žmogus gali puikiai komfortiškai gyventi, aptarnaudamas save su vieno mygtuko paspaudimu. Anksčiau tą darė visa vos ne organizacija, šeima kaip organizacija. Tai, sakykime, pats akivaizdžiausias pavyzdys, kur kelia aliarmą šeimų santykių psichologai, tai yra, kad namuose vis daugiau žmonės užsidaro į ekranus, sakykime, paprastai Facebookas tampa trečiojo asmeniu šeimoje. Ir Facebook'e yra šimtai milijonų milijardai žmonių. Tai konkuruot su toktiniu, su tokiu įrenginiu ir su tokiu srautu yra beveik neįmanoma. Taip sakant, žmonės pradėjo labai daug leisti laiko asmeniškai skaitydami, sakykime, socialinius tinklus ir stipriai sumažėjo gryno laiko bendravimo su antraja puse. Čia toks akivaizdus pavyzdys, bet tokių pavyzdžių yra labai daug. Dabar antra pusė šito medalio yra, psichologai teigia, kad per paskutinės dešimtmečius labai stipriai išlepo jauni žmonės
ir jie subręsta psichologiškai 7 metais vėliau. Tai anksčiau, sakykime, 18 metų galėdavo kurti šeimas, dabar jie kūrė šeimas, pradeda galvoti 28, netgi 30 metų. Tai čia irgi yra tokia labai rimta problema, nes jie sąlyginai greitai užauga biologiškai, bet savarankiškumo, sprendimų priėmimo, finansinė ir emocinė prasme, jie stipriai delsia, grubiai 10 metų. Pone Tomai, sakykite, na, o kodėl žmogui vis tik tai yra reikšmingi ir svarbus tie santykiai? Na, kad ir ten būnant 18 metų jau nerti į kokį nors tokį gilesnį santykį, gilesnį tą romantinį kontaktą. Čia, man atrodo, labai paprasta, bet ne kiekvienam žmogui tai paaiškėja, tik tai per dešimtmečius supranta, kad yra mokslo tyrimai daryti daugybę metų, kurie rodo labai nuostabų dalyką, kad žmogus kaip objektas su viskuo, ką jis turi, ir fizinį kūną, ir mąstymą, ir intelektą, ir emocijas, tai yra pats sudėtingiausias objektas visatoje. Pats brangiausias visom prasmėm ir materialia, ir informacinė prasme, tai kiekvienam žmogui labiausiai reikia kito objekto, tai yra kito žmogaus. Nes tas kitas žmogus, jį labiausiai gali palaikyti, padėti jam kažkuo, suprasti jį ir svarbiausia, kad tai yra pačių didžiausių verčių, įspūdžių ir visų tipų malonumų šaltinis, būtent kitas žmogus. Joks įrenginys tokio spektro ir su tokia energija suteikti negali, ir kaip sakykime, operatyviai ir personalizuotai su asmeniai, tai kaip kitas asmo, su kuriuo tu bendrauji ilgą laikotarpį. Plus, reikia turėti omeny, kad ne vien tik tai, sakykime, ten seksualiniai santykiai yra žmogui reikalingi, bet reikalingas intimumas, kuris yra daug daugiau, tai yra visų pirma bendravimas, tai yra pokalbiai, tai yra komunikacija tarp asmenybių. Taip. Na, iš tiesų komunikacija, tai jeigu jau jos mes neturime tokios tikrai labai artimos ir to žmogaus šalia, kuris tikrai na intymiai na gali viens kitą va, tave tikrai pajausti, suprasti, visada palaikyti, ar ne, ir patenkinti visus tavo galbūt poreikius, lūkesčius, netgi gyvenime, ką tu turi žmogus. Tai ką toks žmogus, kuris tikrai va, yra vienišas daug metų, kaip jisai kenčia psichologiškai? Na, statistikos rodo, kad jeigu žmogus gyvena vienas ilgą laikotarpį, tai yra tokia, na, gana skausminga statistika ir tyrimai. Įdomu tai, kad vyrų ir moterų ilgalaikis vienišumas sukelia skirtingas pasekmes, tai vyrai vieniši, jie pradeda turėti rimtų sveikatos problemų, jeigu gyvena dešimtmečius vieniši. Tai tas yra labai, labai aišku, aš pats tą matęs daug kartų gyvenime, kitų daugybė pavyzdžių. Pradedant nuo to, kad sutrinka jų poros ritmas, higiena, mityba, ten daug dalykų. Ir vyras pats, na, sunkiai gali tai palaikyti. Tiesa, yra tokių duomenų, yra tokia nuomonė, kuri teigia, kad neva tai naujos kartos vyrai jau kažkaip tai tapo prisitaikė ir sugeba susitvarkyti, bet mes neturim ilgalaikių duomenų teigiančių ar neigiančių, kaip iš tikrųjų kokie bus rezultatai. O moterų atveju yra atvirkščiai, jos puikiai tvarkosi materialiai. Ai, dar aš praleidau, kad vieniši vyrai gyvena 10 metų trumpiau negu vedė. Tai tas patvirtina, kad jau tikrai daug ką pasako. Taip. Tai, o moterys vienos gyvendamos, jos daug geriau tvarkosi materialiai negu šeimoj būdamos, tai tas irgi yra labai ryšku, bet jos gyvena liūdniau. Jos turi daug didesnį depresiją ilgam laikotarpį ir tai rodo, sakykime, kad antidepresantų moterys perka 2 kartus daugiau negu vyrai. Tai čia irgi yra labai akivaizdu ir kreipiasi į psichologus taip pat analogiškai.
Na, dabar jūs užsiminėt apie vyrus, kad jie štai skaudžiau kažkaip išgyvena tą vienatvę negu moteris, bet jie net ne per daug, na čia evoliuciškai gal, ne per daug linkę yra rodyti iniciatyvą jau kuriant šeimą, pasipiršti. Čia tikrai daugelis girdimo aplinkui, tikrai vyrai taip dar tarsi prisibijo, nežino, laukia kažko, kartais daug metų kartu gyvena su moterimi ir tiesiog nepasipiršta. Tik ko jie bijo, kodėl jie netaip linkę yra tą šeimą sukurti? Na, iš pirmo žvilgsnio yra taip, ir jeigu mes atskirai vyrus paimsim, taip tikrai mažėja jų iniciatyva šitoje srityje. Ir jeigu paklausinėsi taip ūkiškai, būtiškai statistinį vyrą, tai jisai atrėžė labai į kaktą, kad atseit trūksta moteriškų moterų, daugie barakūdų, jos darosi vis labiau kaprizingos, jom labiau svarbu yra vyro piniginė ir panašiai ir taip toliau. Tai čia toks tipinis vyro, reiškia, atsikirtimas šito klausimo. Bet įdomu, kad jeigu mes moteris patyrinėsim, tai yra irgi lygiagrečiai taip pat mažėja jų noras kurti šeimas. Tik tai jų priežastis galbūt yra šiek tiek kitokios. Tai yra gana gerai žinoma, kad jaunos moteris iki 30 metų nelinkia kurti šeimas, tai kitaip sakant, irgi vėluoja 10 metų vėliau, nes jų pagrindinis akcentas, kad jos nori tvirtai finansiškai stovėti, jos nori baigti mokslus, pradėti karjerą ir kai ta karjera jas jau kažkokiam epizode pradeda tenkinti, tada jau jos pradeda galvoti apie šeimą, taip nuo 28 nuo 30 metų. Bet tada prasideda naujos problemos. Deja, vyrų aktyvumas nuo to momento krenta ir jų interesas, tai yra, kitaip sakant, yra tokios dvi bangos aktyvumo. Man teko prieš 18 metų organizuoti greitąsias pažintis, tokį šiuolaikinį dalyką Lietuvoje. Tai. Aš pirmą kartą tai dariau, pirmas. O, wow, kokia įdomi naujiena iš tiesų, labai svarbu šitą pažymėti, nes šiuo metu tai yra jau populiarus dalykas Lietuvoje. Tai. Įgavo pagreitį visai. Tai. Tai mes tuo metu įsigijom jau įdirbį turinčių Kanados, Izraelio ir Kalifornijos biznio kompanijų, kurios tą daro jau anksčiau už mus. Tai jie mums iškart davė know-how, kuriame buvo parodytos šitos bangos. Ir jeigu jas neatsižvelgti, tai neįmanoma pasiekti suderinamą proporcingą vyrų ir moterų dalyvių skaičių. Ateina, sakykime, daugiau vyrų arba daugiau moterų ir tu negali organizuoto renginio. Tai šita problema skirtingų aktyvumo epizodų laikotarpiu yra pati didžiausia pažinčių specialistams. Tai yra, kitaip sakant, amžiaus suderinimas. Nes tas yra ir interneto pažintys, lygiai ta pati problema, kad merginos yra pasyvas iki 30 ir vyram yra labai sunku tam epizode merginą ar moterį surasti, nes viena mergina gauna, taip sakykime, vidutiniškai 100 laiškų per kažkokį trumpą ten keletą dienų ir nežino, ką atsirinkti. Jos kita problema – perteklius interesų domėjimas. O vaikinam yra atvirkščiai. Jie gauna sąlyginai mažai laiškų ir jie nežino, ką daryti. Tai vėliau nuo 30 apsiverčia, kad reiškia, vyrai pradeda gauti daug laiškų, merginos mažai ir ta paieška tampa didesnė problema moterim negu vyram. Nu, maždaug 30 ten gal kokių 3-4 metų. O kaip jūs pats vertintumėt kaip tokį įrankį antrai pusiai, rimtai antrai pusiai bendrai ieškoti, kaip toks kaip Tinderis ar ne, ir kitos pažinčių programėlės? Šitą temą aš giliai tyrinėjau, aš tyrinėjau apie 100 pažinčių programėlių, jų iš viso pasaulio yra apie 8 tūkstančiai. Oho, mes tik tai kelias žinom, ant vienos rankos tik tai pirštų suskaičiuočiau. Taip, vertų dėmesio mums yra arti 20 šiuo metu pasaulyje, tam tarp yra kelios, yra viena rimta lietuviška programėlė ir Tinderis nėra pati tinkamiausia poros kūrimui, jis yra greičiau šiaip savivertės kėlimui. Nemažai žmonių ateina tam, kad tiesiog pasitikrinti, ko jie verti, kiek jie gaus dėmesio arba kokia yra, taip sakant, pažinčių rinkos vertė balais. Bet čia apie fizinį irgi išvaizdą tik tai kalbama, aišku, matyt.
nes juk ten tik tai pagal nuotraukas renkamės, kur ten svaipinsim maždaug, ar ne? Ne visai sako. Ne, ne visai taip. Pirmas įspūdis, aišku, padaromas iš fotografijų, bet yra labai skirtingas vyrų moterų požiūris į fotografijas, į profilius pažinčių. Moteris daugiau dėmesio skiria intelekto balui. Ir jos pažiūri į vyrą iš išvaizdos, tai be abejo, bet po to jos uždavinė klausimus. Jau žiūri, kaip reaguos jo, kaip sakant, smegenys. O vyrai didžiąją dalį įspūdžio daro, tiksliau sakant, moteris skaito, ką jie yra parašę vyrai. O moteris dar atvirkščiai. Vyrai dar atvirkščiai. Jie žiūri išvaizdą ir mažai skaito. Tai čia irgi yra asimetrija šitoje srityje. Tai jeigu poros ieško, jeigu vyrai moteris ieško porų, tai reikia ieškoti ne per Tinderį, reikia ieškoti mano manimu, lygiagrečiai naudoti mažiausiai 10 programėlių. Statistika rodo, kad vidutiniškai vienas žmogus pasaulyje naudoja 5 programėlės. Ir taip pat reikia žinot, kad per paskutinius 10 metus įvyko lūžis, kad šiuo metu jau toj pasaulio daly, kur yra internetas, tai yra vakarų civilizuotam pasaulyje, 60% žmonių porojasi per internetą. Ne per negyvai, ne gyvenime. Ir tai tiesiog tapo realybė. Ir šiuo metu pagrindinė problema yra, kaip teisingai naudotis interneto pažintim. Tai yra ištisas, sakykime, mokslas ir menas. Ir tam tikra procedūra, kurią reikia praeiti, tam tikras kelias, tam tikri etapai. Ir jeigu žmonės šitų, na, sakykime, vienas iš punktų, tai yra bent minimaliai žinoti šiuolaikinės pažinčių taisyklės, kurios jau kiekvienais metais keičiasi. Kažkas įvyksta naujo ir jeigu tu tai praleidi, tai, sakykime, ten užtruksi metus ieškodamas ar kelis. O jeigu tu žinai tą visą žaidimo taisyklės, tai tu gali surasti per keletą mėnesių gana greitai. Tai gal galėtumėte atskleisti trumpai, kokios tos dabar, pavyzdžiui, yra pagrindinės taisyklės? Pagrindinės taisyklės yra tokios, kad pirmiausia, reikia teisingai pristatyti save, tai reiškia padaryti save analizę, kas aš esu toks arba tokia. Ir ta savianalizė yra, tos savianalizės rezultate aš pristatau savo vertę, kas aš esu toj pažinčių dideliai erdvėje ar rinkoje. Nes pasiūla yra milžiniška, 100 milijonų žmonių dalyvauja. Ir plius, ta savianalizė, jinai man duoda suvokimą, o ko aš noriu. Nes jeigu aš nežinau, kas aš esu ir ko aš noriu, aš turiu negaliu nei vieną žingsnį žengti. Nes jeigu čia yra klaida padaryta, tai po to didelė paklaida daroma kiekvienam sekančiam žingsniui. Ir antra dalis yra aprašyti, labai gerai apgalvoti poreikius, ko aš ieškau. Ir šitų poreikių žmonės daro didžiulę klaidą, jie išrašo 10 reikalavimų, bet iš tikrųjų realybė rodo, kad jų turėtų būti tik keli esminiai reikalavimai, o kiti būtų su prierašu gerai, jeigu būtų. Aha, nu svarbu išsigryninti, kaip suprantu, tiek apie save, apie savo vertę, kas aš toks esu visame tame sraute kitų žmonių ir žinoti tiksliai, ko tu nori, ko tu ieškai. Plius, reikia padaryti tikrai geras fotografijas, reikalinga profesionali fotosesija, kuri turi apie 30 savo reikalavimų, tai yra visiškai kiti reikalavimai negu šiaip selfiams ar kažkokiam taip fotografijam. Tai yra daug visokių niuansų labai įdomiau. Po to reikia mokėti rašyti laiškus, mokėti komunikuoti. Dauguma žmonių rašo labai nuobodžiai ir tingiai ir per mažai rašo laiškų. Ir nedėmesingi pačiam laiškų procesui. Plius, mano manimu, pagrindinis dalykas, ką reiktų daryti komunikavimo metu, tai uždavinėti kuo daugiau klausimų, konkrečių, rimtų, gilių klausimų. Ir jeigu šitas nepadaryta, tai po to kyla problemų vėliau.
Na taip, dėkoju labai, čia labai geri patarimai, sakyčiau, iš tiesų ir pabaigai gal galėtume užbaigti kokiais, na, konkrečiais patarimais, rekomendacijomis, ypatingai vyrams gal šiuo atveju, nes vyrai tikrai, kaip ir sakote, pats to dėmesio ir pažindžių programėlėse, na, visur, na, mažiau greičiausiai sulaukia negu graži va tokia daili moteris, gerai atrodanti. Tai ką jiems galima būtų parekomenduoti ar paskaityti gal kokią knygą apie santykius, apie jų kūrimą ar panašiai? Čia labai įdomi tema. Aš British Library Londone radau, kad yra 6000 knygų šitą temą. Tai aš patariu, pirmas patarimas yra neskaityti nei vienos atsitiktinės knygos. Skaityti tik pačias geriausias visų laikų knygas. Šitą tematiką jų yra grubiai 20 tokių knygų. Iš jų 10 knygų yra parašytos klasikinės knygos rytų šalyse, Kinija, Indija, Arabų šalis. Tam tarpe romėnai yra parašę tokią vieną knygą, artimiai rytai ypač taip pat. Aš jau nevardinsiu, tai atskiras sąrašas, jeigu įdomu, galit mane kryptis, aš atsiūsiu. Bet yra populiarios prieinamos knygos, tai Džono Grėjaus Vyrai iš Marso, moteris iš Veneros, būtinai šitą knygą skaityt. Ir antra knyga yra, tiksliau, serija knygų, tai yra Alano ir Barbaros Pizų, 5 ar kelios ten knygos pavadinimais, pavyzdžiui, kodėl moteris verkia, vyrai meluoja. Jos yra išleistos lietuvių kalba. Tai šitos knygos yra dvi knygos, ar šitie du autoriai, jie yra labai svarbus todėl, kad pati pradžia visų šitų žinių turėtų būti ABC pagrindai arba, kaip sakant, daugybos lentelė. O ta daugybos lentelė santykiuose tai yra skirtumai tarp vyrų ir moterų. Biologiniai, emociniai ir fiziniai skirtumai. Tai šitus dalykus reikia pirma labai gerai išmokti, po to jau situacijos parodo, kaip tie skirtumai žaidžia. Ir jeigu tie pagrindai gerai išmokti, tada yra gana lengva tą situaciją išspręsti. Nuostabu, tikrai labai dėkoju už tokias geras rekomendacijas. Ačiū Jums ir už pokalbį be abejo ir kad turėjote tam laiko. Prašau. Keliaukime toliau. Iš arčiau apžiūrėti dar vienos sekso prekių kategorijos masturbatorių su Romantika LT ekspertu Domu Juknevičiumi. Domai, papasakokite, kas per dalykas yra masturbatoriai? Turbūt ne vienintelė prekių grupė, kuri yra skirta išimtinai vyrų malonumui. Tai masturbatorius paprastai yra pailgas daiktas, kuris turi įėjimo kanalą, į kurį įvedamas penis ir frikcijų metu stimuliuojamas iki orgazmo. Čia labai skirtingų matom ir dydžių, ir formų, ir tokių užsislapstinusių netgi yra, bet kokių yra jų rūšių apskritai? Sakyčiau, galima būtų išskirti tokius gerus tris tipus. Pirmas tai būtų tikroviški, kurie imituoja, tarkime, moters intymę zoną, analinę arba burną. Tikroviški dar yra skirstomi į vardinius ir bevardžius. Vardinis masturbatorius yra gaminamas tiksliai pagal tam tikro modelio, sakykime, išorinius lytinius organus ar analinę angą ar burną. Na, žinoma, kanalas jau būna kūrėjo fantazijos reikalas, o bevardžiai tiesiog imituoja vieną ar kitą zoną. Kita prekių grupė tai yra stimuliuojantis masturbatoriai, kurie nieko neimituoja, tačiau savo tekstūrą paviršiumi stimuliuoja penio galvutę ir nesiekia nieko imituoti. Ir trečioji turbūt būtų tai automatiniai. Tai yra jungiami arba elektros tinklą, arba yra įkraunami ir mechaninė pagalba, be rankų, sakykime, papildomos pagalbos yra stimuliuojamas vėl penis, tol kol pasiekiamas orgazmas ir jie yra ganėtinai populiarūs. Nors jų kaina yra prasideda nuo 80-90 ir siekia netgi po 100 eurų. Šie jau šiek tiek brangesnė, na, tokia prabangesnė. O kokie yra patys perkamiausi? Patys perkamiausi yra įvairių rūšių, tikroviški
masturbatoriai, kuriuos perka ir vyrai masturbatoriai, taip pat ir poros, nors ką pastebime apie poras, kad jos šiek tiek daugiau renkasi būtent stimuliuojančius masturbatorius. O iš kokios medžiagos įprastai yra gaminami masturbatoriai? Absoliuti dauguma masturbatorių, arba tiksliau kontaktinės dalies rankovių, kaip kartais jos yra vadinamos, yra gaminamos iš termoplastinės gumos, vienos ar kitos rūšies. Kodėl taip yra termoplastinė guma, labiausiai primena žmogaus odą, audinius, todėl būtent renkama šita medžiaga, įskaitant netgi ir tos masturbatorius, kurie neimituoja ko nors. O kokie pas jūs Romantika LT internetinėje parduotuvėje yra patys tokie išskirtiniausi masturbatorių modeliai? Sakyčiau, vienas yra išties išskirtingas, tai yra ArcWave'as. Kuo jisai skiriasi nuo kitų, kad nereikia atlikti frikcijų. Penis įvedamas į masturbaciją, tam tikra penio galvutės vieta yra stimuliuojama vakumo ar pulsacijos pagalba ir tokiu būdu pasiekiamas orgazmas, kuris, sako, yra panašus į moterišką. Žinoma, tai tikrai veikia ir tikrai nemažai jų parduodama. Kalbant apie kompaktiškiausius, gal mažiausiai vietos užimančius ir tuos, kuriuos galima, sakykime, ir į lėktuvą, ir į bet kokią kitą kelionę. Kompaktiškiausi masturbatoriai tai yra kiaušinėlio tipo. Dažniausiai jie ir būna kiaušinėlio formos, bet kad būtų dar kompaktiškesni, jie kartais būna supakuota, netgi tokia pakuota. O kaip tada prižiūrėti kiekvieną iš skirtingų masturbatorių tipų, kad tarnautų jisai kuo ilgiau? Priežiūra yra ypatingai svarbi masturbatorių naudojimo dalis, todėl kad jie turi kanalą, kuriame užsilieka drėgmė, organinės medžiagos ir tinkamai jų neprižiūrėjus rezultatas bus labai nekoks. Jeigu, sakykime, panaudojus vibratorių, na, pasidėjus jį ir, sakykime, nuvalius kitą kartą, tikrai nieko blogo nenutiks, tai būtų taip liktai, sakykime, po vakarienės susitvarkyti virtuvę ryte. Deja, su masturbatoriais reikia pasirūpinti iš karto. Vidinė rankovės dalis yra, turi būti gerai išplaunama vandeniu, muilu. Daugumas jų rankovės įsiverčia labai lengvai, tai atrodo ganėtinai drastiškai, bet vidinė dalis yra išdžiovinama, nusausinama, o tada išverčiama atgal ir atitinkamai išdžiovinama likusi dalis ir tik tada dedama atgal į dėklą. Jeigu jūs to nepadarysite, arba padarysite nepakankamai gerai, arba nelaiku, greičiausiai masturbatoriaus sekantį kartą naudoti nebenorėsite. Mhm. Kalbant apie vienkartinius masturbatorius, jeigu jie mechaniškai nepasižeidė, nesuplyšo, juos galima lygiai taip pat išplauti, išdžiovinti, lubrikuoti ir naudoti papildomai. Antrą kartą galima. Antrą kartą. Taip. Ar po kiekvieno naudojimo reikia plauti, taip kaip taip, nurodyta? Po kiekvieno naudojimo reikia išplauti ir išplauti labai gerai, nes visgi yra tengiakas spermos likučių, lubrikanto ir labai greitai įsiveisa įvairios bakterijos. Taip pat reikėtų nepamiršti po naudojimo visus masturbatorius pabarstyti masturbatorių atnaujinančią pudrą, kad jie tarnautų ilgai. Na ir kaip sviruoja jų kainos? Patys kompaktiškiausi masturbatoriai kainuoja nuo maždaug kokių 5-6-7 eurų. Sakykime, pigiausi tikroviški masturbatoriai kainuoja nuo 20 eurų. Jeigu norėsime vardinio, kaina bus apie 50 eurų, o jeigu norėsime vardinio brangesnio, tai bus 70-80 eurų. O automatiniai masturbatoriai kainuoja nuo 80, turbūt iki 200 eurų. Domai, o kokį jūs pat labiausiai rekomenduotumėte? Visiems rekomenduočiau išbandyti stimuliuojančius masturbatorius, nes jų suteikiami pojūčiai yra su nieko nepalyginami. Jie yra gaminami įvairių tipų ir netgi tam pačiame masturbatoriaus kanale gali būti skirtingos stimuliacijos zonos, kuriuose bus gumbeliai, grioveliai, pakuminė zona, tada kokie vėl grioveliai. Tai yra visiškai kitas su nieko nepalyginamas pojūtis. Šalia manęs čia kampe yra toksai sekso žaislas masturbatorius, kuris labai iš išvaizdos nepasako, kokia jo paskirtis konkrečiai. Gal galėtumėt papasakoti?
Žinoma, jį galima naudoti ir masturbacijai, tačiau jis yra sukurtas naudojimui poroje oralinio sekso metu. Tuo atveju, kada vyras norėtų patirti gyvo oralinio seksą, jausmą, o tarkime partnerė turi išreikštą pykinimo refleksą, šitas masturbatorius yra maunamas ant vyro penio, o partneriai lieka sąlyginai nedidelis galiukas. Ir tokiu būdu būtent galima pajausti, ką reiškia gyvusis oralinis seksas. Ir padaryti tą visą poterį iš tiesų maloniu. Maloniu abiem pusėm arba bent jau apskritai įmanomu. O kokių yra variantų masturbatorių, kurių jūs niekaip nerekomenduotumėt ir kodėl? Gal tokių, kurių visiškai nerekomenduočiau, nėra. Visi turi savo pirkėją, jeigu jie yra mūsų pasiūloje, tai jie tenais ir turi būti. Tačiau siūlyčiau nesižavėti su nesenai atsiradusia rinkoje naujovė. Tai yra masturbatoriais, kurie susilubrikuoja patys. Tai yra prieš naudojimą, nereikia naudoti lubrikanto, tačiau užtenka jį sušlapinti ir gamintojų teigiamų, kaip labai didelė naujovė yra pristatoma, kad šlapina ir gali naudoti. Tačiau tos savilubrikacijos užtenka tik tai pirmiem keliam kartam, sakykime, penkiem kokiem, o galų gale efektas tikrai nėra net arti to, koks būtų panaudojus tinkamą lubrikantą. Taigi šią savaitę buvo tiek. O jeigu nespėjote pamatyti visos laidos per Delfi televiziją, kviečiu jos bei kitų šio sezono laidų drąsiai ieškoti portale delfi.lt. Iki kitos savaitės! Laida drąsiai remia elektroninę prekių suaugusiems parduotuvę Romantika LT.